Nu, tai čia labai sena istorija. Paralelinėse kursuose mokėmės, aktoriniam meistriškume. Ir Saulius ir Olegas dainavo labai gražias dainas savo lyrines. Riešutų žydėjimą, tavo tas pirmasis. Ir man gimė idėja, kodėl nepradėjus kartu dainuoti, nes mes dainavom ir aš dainavau. Ir jų dainos man pasirodė labai įdomios ir taip pasiūliau. Greitai apsisprendėm ir pradėjom dirbti kartu 3. Nu ir dabar gimė idėja Čembardams LT, kad vėl suves kartu, nes ir žiūrovas kažkaip prisimena mūsų už geros pusės. Kada negalvojom, kad tai turi išeiti. Nu, kaip aktoriai dažniausiai visi arba virtuvėje, arba po spektaklio ten susirinkimai, kažkokie muzikavimai. Ir niekada mes negalvojom, kad tai į plačią auditoriją. Aktorių trio apie ilgesį. O ilgesys talpina ir žmogaus prigimtį, ir meilę, ir santarvę. Bet svarbiausia yra, kaip pajusti bendrą pasaulėjautą. Ar skaitant, ar klausant. Ir kuo daugiau tokių bendraminčių, tarkim, tuo yra prasmė pasiekima. Nes kiekvienas transliuoja tai, kas jam yra brangu. Niekas nerašo publikai. Tu nekuri tam, kad tam iš 13 eilės labai patikti. Ne, tu darai savo. Kuriam tai, kas yra mums priimtina. Nu, visų pirma, sakykim. Tai jau tai yra labai daug. Ne kažkieno padiktotą dainą mes dainuojam, o mes kuriam savo. Ir tai yra esminis dalykas, skirtumas didžiulis. Kol žmonės eina, tol mes dainuosim. Sako, mes tikimės, kad žiūrovams mes suteiksim malonumą ir tokius gerus prisiminimus. Tie, kas prisimena aktorių trio, o jis yra unikalus, nes pasaulyje, Europoje bent aš nežinau aktorių trio daugiau. Ir linkim žiūrovom greito pasimatymo ir malonaus koncerto.